Sveiki, bičiuliai. Atvažiavom iki vestuvių. Pasižiūrėt ungurių, reik pažvejoti jų. Look at the size of these, what I said to you. Holy shit! Yeah. Wow! I told you they're big. You can catch by hand, actually. They're massive, right? Whoa! Ui, ungurių! Wow, so, like time ago there was no this fence? No, not here. Nothing? Not here. Wow! Nesu matęs tiek ungurių. Ir tokia kaip malkos. That would be a fortune in it when you're out. Yeah! Fortune, for sure! You can be rich in Lithuania with this. I mean, damn. Well, let's catch up before it's too late. Yeah, so it's getting dark. Kadangi čia viskas, šita žemė kaip ir privati, tai kaip ir negalim čia žvejot. Tai, medas žino kitą vietą, kur kaip ir turėtų viskas būtų ok. Ir neturėtų būti problemų pažvejoti. Crazy. Okay. Let's go. Nes jau temsta, čia šiandien užsivėlinau. Vlogus montavau, žodžiu, tvarkiausi. Namus įsisibliavau. Reik dar spėti ir kažką pasigaut. Tažiam iki kitos vietos. Pradžiai nebuvo ne vieno ungurio, dabar vienas atplaukė. Pasiemam šviežienos. Okay, I will change. Yeah. Still one? But it's not drinking others. Okay. Yeah. I know that. I feel that. This one from yesterday, you know, so maybe a little less smell. Okay. Where? It's the dark. See, it's light and then dark. It's the okay. Still, I don't see. Yeah. Okay. Not really active. It was coming exactly where it is. When you went to the car. Exactly where it is. You see the tail? Yeah. Yeah. And there is another one here. Yeah, you see? Yeah. Opa! Oh, I lost. Don't worry. So difficult to see those. Okay, let's try it. You got it? You got it, yeah, I think I got it, that's why he's putting it. Yeah. I lost it. Yeah. The hook's really not sharp, I will change it. Try to catch that one. So funny. So I got it. No, yeah, you got it. I thought it stuck. Okay, don't worry, I have hooks, really sharp ones.
gotcha. Woo-hoo-hoo! Are you filming? Yeah, I think so. How do you want me to? It's good. Nice. Oh. We can brought the bucket. I'll get it. Wow. Įdomus faktas tai, kad Paulius sakė, jie sugeba ant tiek išliaušti nuo upelio iki kito telkinio. You got it? It's really difficult to hold it. Really slippy. I don't know how to hold it. Wait, okay, I'll took on the hook. Don't want to lose it. This is massive. It's not heavy, it's slimy. Slimy, really slimy. Next one. Oh my god. It's not gonna get out of here, right? No. Huh. Yeah, there is the one under the rock. I only see the tail. The tail, but not the face. Got it. Some lights. Yeah, and it's like, yeah, I know, but I was holding, and that's it. Right now it's under here. I was like holding like this. This one, like 60, 70 euros in Lithuania, smoked. Seriously? Yeah, it's like 1.5 kilo. So, yeah. This is bigger than 1.5 kilo. You think 2 kilos? More. We can wait. We have weights, scales. Yeah, we have scales, so we can do that. Wait. Oh my god, it's got like a tongue and far out. Oh my god. Hello, my friend, it's Fredo. Well, that was the thing inside his mouth still. Tai žodžiu, pagavome tik tais vieną unguriuką. Per vėlai čia viską susiruošėm, bet jau plius minus technikų išgaudėm, kad visgi tu nematai, ar, ta prasme, tu nežinai, ar ungurys pagrebė masalą ar nepagrebė. Straight? Yeah. Nes ką pamatėme, kad ungurys kaip paima masalą, nu, žuvė ar virštieną, virštą kulšį, jisai toj vietoj ir sustoja. Tai nėra jokio iš tiesų to vadinamo kliovo, niekas nekibina. Tai tu turi vizualiai matyti ungurį ir lupti. Jau pamatai, kada jisai pagrebė ir tempi jau raunį. Tai tam reikia dienos šviesos arba gerų prožektorių, bet jie kažkaip su va šviesa telefono tokia neutralus ir nelabai kažkaip bijo. Tai dienos šviesa geriausia ir tada tu matai tiesiog į tą ungurį ir žinai kada lupti. Tai jau mums šviesos pritrūko, tai planuojam rytoj pavalgysim pusryčius, pasiruošim ir tą žuvį jau smirtančią ir tą vištieną seną pasipjausysim smulkiau, tokio pamėtysim kaip baito, tokio jiems užkanduko labiau privilioti ir manau, kad dar pavyks pagauti kelis ungurius ryt. Ir pabandysim surasti čia nais mangafajų kažkokią rūkyklą, kad galėtume įsirūkyti.
tai žodžio bus, manau, visai įdomu. Lemoje čia tokia masyvas, va, rankų storio, kosmosas. Įpilsim vandens, tai jis toks visai gyvybingas. Ir ryto ryte dar, kai pagausim daugiau, bandysim vežti rūkinti. Still a bit alive. He is alive. Yeah, yeah. Yeah, a bit alive. Not really. But he's still moving. Oh yeah, he was. He was moving now and I... Yeah. He'll survive. Till tomorrow. Kai didesnį purvą apvaliau. Rankus kaip pas princesė. Dar porą kartų nuputoju ir viskas. Apsinešęs dviratukas, tai yra to tokio purvų įsidėmėjimų, tokių tepaliukų visur, viską, tai dabar taip bendrai tik tai savi plovą apvaliau, kiek įmanoma pasišveičiau, paskui pasenelį kiemę galėsiu geriau atsiblizginti aš tą dviratuką, dabar čia nesinori visos dienos deginti vien ant blizginimo, nes tiesiog gaila laiko čia. Nes jis tiek, kai važiuoja šlapia, kelias, visas purvas renkasi ant to dviračio. Tai paskui ir matai, kad visas apsinešis, nes jau reikia kišti dėžę jį. Nu, biški, atgavo spalva. Nu, seniausias vis tiek išlieka kaip ir padangos, tai ir balnelis. Matysim, su pekarsko, ar čia verta, keista balnelė ar neverta. Šiaip tai labai geras pasitarnavo. Jo. Jokių problemų kaip ir. Aišku, labiausiai jo, ratlankiai buvo apsinešę, tai biškiai čia veisti pavyko. To purvo. O grandinė. Priekinės žvaigždės ir galinės žvaigždės, jo, pasiliksiu atsiminimui Lietuvoj. Tai ką, biški dar gal palieko ant saulutės ir, a, nu, čia irgi gitroselį įsimėtė rūdis. Koks šitrosas. Čia yra bėgiai galiniai.
Jo, tai traselį pasikeis, žodžiu, Lietuvoje. Dabar sudėsiu gertuvės ir žiūrėsiu dėl spinos. Ar dėti į dviračių dėžę, ar dėti į lagaminą. Kaip geriau. Bet reikia dar kitą dalyką padaryti. Pasverti unguriuką. Šiaip gyvas. Sukiojasi čia naisisai. Tai žodžiu, nenumirė. Pasverti ir pamatuot. Nes taip to vakar nepadarėm. O, gerai, šyla mūsų vištiena. Rysim pažvėjot. Jeigu taip tiksliai, tiksliai. Baik, jie. Jeigu tiksliai, tiksliai. Metras. Metras vienas, maždaug metras du. Nu, maždaug jo, metras, realiai metras tikrai. Gerai, biškį dar reikia taip gal. Gal biškį mažiau, nu žodžiu. Per kažkas per centimetrą du, apie metrą. Tai va taip va, realiai gali sugebėti nueiti didžiulius atstumus. Ir net yra užfiksuota, kaip jie užlipa į 20 metrų aukščio krioklį, kai jie keliauja ir migruoja. Tai šiaip sugeba nemažus atstumus taip nukeliauti. Aišku, kadangi jis toks primiręs, tai jis nieko čia nes nenukeliaus. Bet jo, jie žolę akmenim gali lipti po truputį ir nuplaukti, kur jiems patogu. Nu ką, dabar pasveriam. 2,55 2,55 5,6. Wow. Va čia tai masė. Kaip ir pakavimas įvyko ir pasidarė. Neblogai. Viskas gražiai tilpo. Šiaip dar čia nais belė, kiek vietos laisvos galėčiau čia sukišti pusę savo daiktų, bet negaliu dėl svorio. Labai įdomi iš tiesų. Nesukom čia skridau į priekį. Pas mane buvo ar ne Air Baltic'as iki Varšuvos ir tada nuo Varšuvos iki Dohos ir nuo Dohos iki Oklando su Kataru. Ir Kataras registruoja sportinį bagažą kaip 30 kg šitą dėžę turi svert. Air Baltic'as 32. Ir gavus, kai aš skridau į priekį, pas man gal buvo 33 ar 34, tai aš kažką nuėmiau, pasidėjau pas savį lagaminą ir mane praleido Vilniui. O kai atskridau į Varšuvą, man reikėjo, nebuvo jungtinis skrydis, reikėjo vėl nuo jį priregistruoti lagamino dviratį, kuris 32, bet pagal juos 30 turėtų būt. Tai aš kai uždėjau tą dėžę, tai biškį pakėlęs laikiau su ranka, čiučiu, daviau to sporio, kad 30 rodytų pas juos ant svarstyklių ir praslydau. Bet dabar atgal bus tas pats irgi, praskrisiu pro Doką iki Varšuvos su 30 kg ir tada jau iš Varšuvos į Vilnių 32 būtų galima dėti. Tai kad apskritai nebūtų jokių problemų, aš noriu iki 30 tilpti su šitu dviračiu. Tai va dabar nežinau. Ne viskas susideda iš tiesų. Kas lieka, tai
Spyną nuėmiau, nuėmiau lankų, išėmiau lankus ir koliukus, ir mėgmaišio nėmų, ir nėmų palapinės to didžiojo krepšio. Nes irgi puskelį sveria. Dabar jeigu užlipus su svoriu bus daugiau negu 17 su pusė, 117 su pusė vadinas virš jau 30 kilų. Jo. 117,3. Tai viskas gražiai ir telpa iki 30 kilų. Jo, bet va, įdomu, skirtingos aviakompanijos ir skirtingus svorius duoda. Aš mielai čia nais norėčiau mest porą kilų. Tai galėčiau mėgmai išimės, nes jisai daug turio užimo. Tai va, nežinau, kaip ką geriau daryti. Nes, aišku, galiu susikrauti čia tos 32. Bet paskui, kai atlėks į oro uostą, sakys too much. Vėl pjauk, tai izoliacija, pakuok, vėl klyjuok. Nu toksai, norisi to išvengti. O čia sakė, Oklando oro uostas tai toks šlykštus. Pasme, labai toks bizekas. Tai nežinau. Pagalvosiu, kaip čia ką geriau daryti. Galiu dar neklyjuot. Gali dar minčių pašaudyti. Bet šiaip jo, viskas gerai tilpo, net nereikėjo atlaisvinti balnelio paleis žemyn. Dėžė tokia aukštoka, tai tilpo viskas su gabaritais. Tik tais jo, kokie 5 kg tai būtų pasaka papildomai, bet nelabai išeina. Tika mirė prieš valandėlę. We can see, no like. Yeah, perfect. I have it. Okay. Yeah, you got it. You got it. Yeah. Is that your? Is yours? No? No. Oh, it's like other. Okay. You got like one of the pieces and here for this one. Okay. Yeah, he's right now eating. Yeah. No one's coming. Maybe they come later. I mean, we'll go here. That will attract. Yep.
Nu, žodžiu, pabandėm, nežinau, nelabai, vienas tik ungurys praplaukė, pagrebė mėsos ir viskas. Nu, tą jauką, kurį čia pamėtėm, turbūt dar gal biškį per anksti, bet ta, na, vietoj tenai, kur buvom, ten buvo, va, tų ungurių. Tai pamandysim ten nulėk greitai nuo tiltelio porą įsitraukti, nes 5 valandą turim būti namuose ir atvažiuos ir lėksim rūkinti, surado žmogų, kuris gali mums išrūkinti, tai čia kaip ir būtų fainai ir galima pasisėdėti, bet tiesiog tie ungurių jų turbūt nėra tiek daug ir biškį labiau daugiau išlaukti reikia, o ten turėtų būti pilna kaip pagal praeitą kartą, tai susirenku žaisliukus. Buvo mintis gal su pirštinė bandyti pagauti, bet vakar buvo daugiau jų, tai nieko čia labai neprigaudysim. Keičiam lokaciją. Žuvytė išvalyta, viską paruošta rūkinimui. I said, okay, slowly, I will pull. Wow! It's huge! I lost the hook. I have hooks in the car. Jesus! Don't pull! Wait, wait. Wow! Give me a line. Okay, brought the bucket. Oh. Wow! Less tension, less tension.
fuck? My shoe. Okay, Ahmed, holding. Wow. Wow. Okay. They even attack my shoe or toe. Don't worry, you're hooked. No, no tension. It's really big. So no tension. Just keep a bit. Not so much. I'll pull out. I'll just take my shoe. Just a moment. That's exciting. Žiūrėkit, kaip keliauja akmenim tie. Wow, kiek jų daug. Eik tu savo. Just don't pull, because you will cut it, the line. Or one. Okay, cool. Don't worry. I will pull here. Would be easier. They even attacking the gloves. Wow! Jesus Christ! Thank you. I want to weight it scale. It's a big one. It's really big one. Wow, Jesus. 7? 7 point. Yeah. 7.2. Whoa, 7 kilos. I even have a ruler. One meter 25. Whoa, can you take a picture of me with this one? This is the biggest eel I ever saw in my life. Down the back there, yeah, where the rocks are in the pond, nothing like that size. About that size, but not as fat. Ta realiai galima virtuvėje jau supjaustyti į dalis, kaip jie nori, kad rūkint. Jie nevalgys jo, tu viskas. Tai žinau, bet dėl rūkinimo, nesakė, sučiopint. Wow. But they took her to the beach last night to walk the dog, and she was just hotter than the hell. But
according to Pete Atkins, he would say that it is much colder now than when he... He was an idiot. Yeah, no, it's a pond. Let me tell you, like, the bike. What, with his stomach, yeah. No, with his... Okay, it's horrible, but it's... It is warm. Yeah, it is. Just muscles. You said it is, well, it used to be quite a delicacy in restaurants to have, you know, it's like an entree or a starter, smoked veal, like a pate, I don't know. Yeah, Lithuania is still a delicatess. Like 30, 40 euros per kilo smoked one. So this one is like a few hundred euros in Lithuania. But in New Zealand, I understand that no one is eating. Whew. Apie porą valandų. Jo, jo, neš. Reikia tau būti, taip atvažiuosi pasim. Jo, patekstams. Jo. Okay? Jo, jo. Jokių problemų. This is like crazy. Thank you so much. There's not so much smokers. Ką, supjaušiau su pjūklu tą didįjį, mažai pavyko su peiliu, mažai 2,5 kg ungurį vadini mažai ta 7,2, tas 2,5. Tai jo, supjaušiau, padruskinau, ką žinau, davė druskos ir sudėmė rūkyklą. Tai dabar, manau, kokią valandėlę, pusantraus, gal dvi, sunku pasakyti. Nu, tas žmogus irgi žvejas ir rūkina žuvį, tai gal jau kažkiek nusimano, kiek čia mes reikėtų tam unguriui to rūkimo, tai sakė duos žinoti ir tada važiuosiu atgal pasimti iš jo. Nes nelabai čia kas dabar turi tų rūkyklų, tai va pavyko surasti. Čia Pauliaus tėvukų draugai ir pf, ragausim 7 kilo ingurys žiauru, įdomu kaip pati mėsa ir kokybė ir skonis, nes jau čia senas ingurys realiai, tikrai senas. Puh, nu ką, nusirengiu, visi rūbai permirkė, visi žoviuoti. Eina savo. Bet nesu turėjęs turbūt smagesnė žvejybos tokia, wow. Čia net ne žvejybų, medžioklį, nežinau, rankų graipstai tą žuvį. Ten daugiau ir nereikia, vieną pasigavo ir gali visą šeimą pasimaitinti. Žiauru. Tai jo, tuoj nusimaudo ir tada lėksim pasimti jos. Wow. Ne savo. Kai dydis skūra bėga nuo. Kosmosas. Wow. Čia kita dalis, per pusę perpjovim. Va, apglėpti neįmanoma. Nu ką, reik papjaustyti. Don't worry.
excuse. I will put for you. Oh, no, no, no. Please. Not for you. I'm just watching. Andrew would love it. No. So I can eat from this one? Yeah, okay. I'm a hard one. Ну ка, посемам пора шакучу. Бандом рагаут. На savo штипунгурю не рагавес. Кип кошока мясос габало кепсню. Че ира кетвертадалис диджио унгурю, ты че учу. Пора килу. Ne, mažiau, pusantro. Jesus. Wow. Tiesos akimirka. Kaip ungurys. Prieš ungurį senokį valgiau. Bet... Jo. Gal kažkiek guminis, bet nėra taip blogai. Just try it. Why are you afraid? No, no, I cannot. Because of the look? Yes. Medas bijo ragauti, jam nepatinka gyvatės išvaizda. Just perfect. I sent it to Ben and I said, Ben, see what you're missing, because he doesn't do either of them. I mean, in Lithuania, no one can see a 7.2 kilograms eel. So, every Lithuanian will understand what's going on. Because when you have it like half kilo or one kilo, so you just like have this size slices, like it's like sushi. Yeah. Only this. Oh. But this one is like, oh my god. Šlapės viską, taip kaip ir mėgstu. Kiti mėgsta rūkytą žuvį tokią, kad sausa būtų. Man tai kaip tik šlapės skanė, tai pats tas. Bet aš nežinau, kiek suvalgysiu. Kiek? Vieną gabaliuką. O dar kiek laukia. Aišku, išdalinsim biškį. I mean, we caught it today. No. Yeah, I know. It's full of protein. You should taste. No, no, cannot. I can make nice cut for you. If Polo was here, I would have tried it then, but no. No. He knows how to force me to do things. Nobody else can. I can call him. No, no. He will force you on the phone. He cannot. Viskas, bičiuliai, daugiau neatilps man. Tiek dar liko. Jo, šiaip tai skanu, skanu, bet tiesiog, nu, patys žinot, kas ragavė ungurį, kad tai čia yra 4 žmonių porcija. Dėl savo riebumo ungurys, nu, delikatesas, jo daug neprivalgysi, bet, nu, aš tikiuosi per rytojų visą šitą suvalgyti. Nu, tai pusryčiam suvalgysiu kokį gabalą gerą, paskui pietums, nežinau. Bandysiu kažkaip. Kitas dalis nuvešiu Pauliaus mamai. Nu, tai jie ten dviesia kažkaip kažką, kažkiek suvalgys. Galima užšaldyti. Šiaip jie čia Naizelandijai daug ką šaldo, tai kitaip, nu, neišsaugosim tos žuvies. Aišku, jinai rūkyta, teoriškai, tai kaip ir turėtų laikytis. Ragaut nenori, nes bijo išvaizdos, bet jam patinka. Nu, sakau, daug prarandi, neragaudamas. Monstras, monstras. Nidai gerai parduotum tokį.
būtų gerai vakumą uždėt, įdėt, bet niekas neturi irgi. Čia dar kol rūkyta, tai dar nesugešinas tikrai. Aišku, čia aš biškai rizikuojant vakarą, užvalgydamas tiek ungurių, nes riebus maistas, paskui jeigu naktį sustoja skrandis, tai gali ir vemti. Jo, tai čia biškai rizikinga, bet nu dar neinu mėgot. Tikiuosi, skrandis nesustos. Nu ką, visiems gero liukso, geros dienos ir geros žvejybos. Sutiksime kitam vlogė. Iki.